Добрый вечер. В эфире программа «Вильнюс. Открытая студия». Об актуальных проблемах столицы сегодня в нашей студии мы будем говорить с руководством города, а на улицах Вильнюса с рядовыми телезрителями, жителями столицы. Новый отопительный сезон обещает стать самым дорогим в истории Литвы. Причина тому – постоянно дорожающие энергоресурсы. Многие эксперты видят выход из положения в переориентировании теплового хозяйства с природного газа на альтернативные источники энергии. Однако почему до сих пор не сделано никаких шагов в этом направлении – в нашем следующем репортаже. Сколько в этом году будет стоить отопление? Этим вопросом задается, пожалуй, каждый житель Литвы. Учитывая прошлогодние счета за тепло, многие с тревогой ожидают прихода холодов. Пенсионерам тяжело приходится с оплатой, денег не хватает, летом еще, слава богу, за отопление платить не надо, но зимой на еду даже не хватает. Конечно, цены увеличатся, писали же, что на 30%. Учитывая ежегодную тенденцию подорожания энергоресурсов, не прибавляют повода для оптимизма и прогноза экспертов. Такие крупные города, как Вильнюс, Каунас, Клайпеда, и дальше будут платить так называемую газовую цену на отопление, уверен президент Ассоциации поставщиков тепла Витаутас Стасюнас. В этом отопительном сезоне в тех городах, где тепло производится за счет природного газа, цена 1 киловатт-часа в среднем составит 31 цент. Поскольку предприятия, поставляющие тепло в дома, не могут влиять на цену природного газа, приходится платить столько, сколько указано в счете поставщика. Многие эксперты сходятся в одном. Единственный способ повлиять на огромные счета – это переориентирование теплохозяйства с природного газа на альтернативные источники энергии. Одним из таких источников является биотопливо. В тех городах, где основное топливо для производства тепла биотопливо, средняя цена за отопление в 2012-2013 годах составит около 21 цента за киловатт-час. В том же Вильнюсе вместо тепловых котельных должны быть оборудованы когенерационные электростанции. Это очевидно и с технической, и с экономической точки зрения. Однако до сих пор не подготовлен порядок проведения аукционов на возведение таких станций. И это опять-таки тормозит начало строительства упомянутых объектов. Но для всего этого требуются соответствующие решения. По утверждению вильнюсских властей, предложение переориентировать теплохозяйство на биотопливо еще 4 года назад было представлено на рассмотрение правительству, но утверждено оно так и не было. А совсем недавно городской совет направил резолюцию президенту страны с призывом увеличить квоты закупки энергии у тепловых электростанций. В резолюции предлагалось скупать электричество по такой же цене, которая сейчас установлена для электростанций в Электреной. Однако подобная инициатива была раскритикована главой государства и премьер-министром. Далее в нашей студии корреспондент Гинас Добощинскас узнает о том, почему столичным властям не удается договориться с руководством страны по решению проблем отопления. Sveiki gyvi. Šiandien su mumis Vilniaus meras Artūras Zuokas. Sveiki. Sveiki, добрый день. Visai neseniai Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė sukritikavo Vilniaus miesto savivaldybės tarybos sprendimą, kokiu būdu galima būtų sumažinti šilumos kainas, kreipimąsi į vyriausybę. Kaip vertinate štai tokią pakankamai griežtą kritiką? Man keista, kas klaidina šiuo metu prezidentę, ar energetikos ministerija, ar ši vyriausybė, ar patarėjai, nes Vilniaus miesto taryba priėmė rezoliuciją, kreipimąsi į prezidentę su prašymu, kad šį įtakotų vyriausybę ir kad dar šį šildymo sezoną būtų galima sumažinti šilumos kainas visoje Lietuvoje, nedidinant elektros kainos. Tai yra protingiau naudojant tas galimybės, kurios šiandien yra Lietuvoje. Nešildyti Elektrėnuose ežero, o šildyti gyventojus Lietuvos didžiuosiuose miestuose. Yra tikrai neprotinga šiandien gaminti šilumą ir elektrą Elektrėnuose, elektrą parduodame, kurią brangiai superka valstybė, o šiluma išmetama į šalia esantį ežerą. Tai yra 140–150 milijonų per metus. Manau, kad nei vienas ūkiškai mąstantis asmuo nesutiks su tokiu neracionaliu veiksmu. Todėl mūsų siūlymas tarybos buvo toks pats, koks buvo prieš metus. Prieš metus mes kreipėmės į vyriausybę, vyriausybė nesureagavo. Todėl būtent kreipėmės į prezidentę. Ir už šią rezoliuciją balsavo Sąjunga Taip, Darbo partija, Socialdemokratai, Lenkų rinkimų akcija ir Tvarkos ir teisingumo frakcijos atstovai. Skyrus konservatoriai susilaikė, 2 buvo prieš.
Ir prezidentės tokia reakcija man tikrai yra keista, bet aš norėčiau paklausti, tada kokius kitus siūlymus šiandien turi arba prezidentė, arba vyriausybė, ne kalbas, ne kažkokias idėjas, kaip sumažinti šilumos kainas dar šį šildymo sezoną. O iš vyriausybės kokios nors reakcijos sulaukėte? Prieš metus, kada kreipėmės Vilniaus miesto tarybą, mes atsakymo jokio raštų nesame gavę per metus ir tai yra valstybinė institucija. Antra, prisiminkime, kad tuo metu premjeras ir energetikos ministras sutiko, kad galimas toks kelias ir toks būdas, tik tai reikėtų jam geriau pasiruošti. Tai yra, realiai tai nebuvo padaryta praėjusiais metais, nes buvo tipo per vėlu. Tai dabar darykime tai. Ir jeigu šiandien to nedaro vyriausybė ir energetikos ministerija, tai prezidentė turėdama didžiulę sprendžiamąją galią, pagaliau autoritetą visuomenėje, galėtų imtis tam tikrų veiksmų, kad būtų realūs sprendimai ir naudą šiandien žmonės pajaustų, o ne tik tai kažkada tai. Be to priminsiu labai svarbu faktą, kad ši vyriausybė dirba 4 metai. Prezidentė dirba 3 metai, 3 mėnesiai. Dabartinės tarybos kadencija yra tik tai metai ir 4 mėnesiai. Taigi, gerbiami ponai, esate ilgai valdžioje, tai kur jūsų sprendimai per tą laikotarpį, kurie bent šiandien kažkokią kainą Lietuvoje sumažino? O ką žmonėms galima būtų pasakyti? Juk juos domina ne rezoliucijos, ne kreipimėsi, o realios šilumos kainos. Dar galima ką nors padaryti? Jeigu prezidentė šiandien imtų ir sukviestų visas suinteresuotas pusės prie stalo, energetikos ministrą, valstybinės kainų energetikos komisijos atstovus, pagaliau premjerą, savivaldybių atstovus, ir išdiskutuokime prie stalo, ką šiandien galim padaryti ir ką reikėtų padaryti, kad sumažintume šildymo kainas visoje Lietuvoje, nebranginant elektros dar šį sezoną. Ir tai yra įmanoma, tam reikia tik tai noro ir sprendimų. Kita vertus, aš galbūt matau atsakymą, kodėl ši vyriausybė to nedaro. Todėl, kad ši vyriausybė yra suinteresuota labai brangiais energetiniais projektais, kaip pavyzdžiui suskystintų dujų terminalas Klaipėdoje, arba nauja atominė elektrinė statyba Lietuvoje. Ir šiandien, jeigu mes pereitume prie biokūro, ką dabar mes darome, mes šiuo metu paskelbėme konkursą statyti dar vieną didžiulį biokūro katilą, kuris pradės veikti kitų metų rudenį ir sumažinti šilumos kainas Vilniuje 5%, vadinasi, mes nepirksime dujų iš to energetikos ministerijos bandomo statyti suskystintų dujų terminalo. Vadinasi, verslo planas griūna. Kita vertus, matyti tai, kad šiandien vyriausybei svarbu galvoti apie atominės elektrinės projektą, todėl jie supirkinėja brangę elektros energiją elektrėnuose, tokiu būdu suformuojant tam tikrą fondą, galbūt žmonėms sunku suprasti, vadinamą VEAPą, kaupti lėšas atominės elektrinės statybos pradžiai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šiandien visi tie projektai skatina vyriausybę išlaikyti brangias elektros kainas ir taip pat brangę šilumą, nes tokiu būdu šilumos vartotojai, jau bando subsidijuoti būsimą atominės elektrinės projektą. Tai tada tegu vyriausybė ir pasako garsiai, šiluma Lietuvoje bus brangi todėl, kad reikia pastatyti atominę elektrinę. Dujos bus perkamos todėl ir nebus biokuro, todėl, kad reikia kažkam taip mokėti už investicijas į suskystintųjų dujų terminalą. Bet čia yra atsakymai. Labai trumpai, jeigu galima būtų, nauja vyriausybė, juk po rinkimų bus kiti žmonės, ar iš karto galėtų priimti sprendimus, kurie sumažintų kainas visoje Lietuvoje, šilumos kainą? Naujoji vyriausybė pradės dirbti tik tai lapkričio mėnesį po Seimo rinkimų. Todėl aišku jau tuo metu priimti sprendimus, kuriuos reikia priimti šiandien arba reikėjo priimti pavasarį ir tokiu būdu sumažinti šilumos kainą šį sezoną bus per vėlu. Galiu pasakyti, matyt, man belieka tik tai melstis ir kreiptis į viešpatį Dievą ir aš tikiuosi, kad man tai bus lengviau susikalbėti su viešpačiu, negu šiandien su dabartinė vyriausybė ir energetikos ministru, kad sumažėtų šilumos kainos Vilniaus mieste ir visoje Lietuvoje. Tai belieka melstis gerų orų, kad būtų šiltas ruduo ir šilta žiema ir ten pasiruošęs daryti kiekvieną rytą. Dėkui už pokalbį. Dėkoju. Su mumis buvo Vilniaus meras Artūras Zuokas.
В Вильнюсской ратуше чествовали ветеранов спорта, победителей и призеров чемпионатов мира и Европы. За прославление имени Литвы и Вильнюса в мире, за достигнутые высокие результаты ветеранам спорта были вручены благодарности мэра столицы. Всего высокой чести были удостоены 110 спортсменов. Благодарностями мэра были награждены не только легенды баскетбола, но и ветераны других видов спорта. Чемпионы и призеры гребли на байдарках и каноэ, а также чемпионы и призеры чемпионатов мира и Европы по легкой атлетике среди ветеранов. Вильнюс пока что первый и единственный город нашей страны, почтивший ветеранов таким множеством призов и наград. 1 октября – Международный день пожилых людей, а нынешний год объявлен годом активного старения и диалога поколений. Статистика свидетельствует, что в столице количество людей, перешагнувших 80-летний рубеж, за год выросло на 10%. Отчасти от того, что в Вильнюсский дом опеки и ухода привозят пожилых людей со всей Литвы. Расходы самоуправления на долгосрочную опеку с 2005 года ежегодно увеличиваются на 20%. Поэтому Вильнюс – первый город в Литве, этим летом утвердивший стратегию ухода за пожилыми людьми, которая предусматривает средства, необходимые для заботы о людях почтенного возраста. Сегодня Международный день туризма. По этому поводу Вильнюсский центр туристической информации 27-29 сентября приглашает принять участие в экскурсиях по старой части Вильнюса, Ужупису, Государственному культурному резервату Вильнюсских замков, Историческому музею водоснабжения и по Вильнюсскому и Веркяйскому региональным паркам. Все мероприятия бесплатные, однако необходимо заранее зарегистрироваться на экскурсии по телефону 250 58 95. Итак, время программы «Вильнюс. Открытая студия» подошло к концу. Увидимся ровно через неделю в то же время. С вами был Максим Козлов. До свидания.